Sveiki, draugai. Šiandien vėl gaminsim. Šios dienos patiekalas – troškinta vištiena su ryžiais – kazane. Tad apžvelgiam, ko mums reikės. Reikės vištienos. Aš naudosiu ketvirčius ir sparnelius. 3 svogūnai, 3 morkos, 10 skiltelių česnako, sausi svogūnai, aišku, ryžiai, buljonas, iš jo pasidarysime sultinį, 2 tinėlės, kaukazietiški prieskoniai, kuminas, vištienos prieskoniai, aišku, pipirai ir druska. Na ką, susipjaustysi morką, svogūnus ir česnakus. Svogūnas, morka, česnakas supjaustyta, dabar pasimarinuosim vištieną. Dedam vištieną į dubinį. Druskytės. Vienas prieskoniai. Vietiški prieskoniai. Mano pakelis dar nepraplėštas. Kumino. Pipiriukai. Šiek tiek aliejaus. Ir viską gerai išmaišome. Tą patį padarysim ir su sparneliais. Susidedam į dubinį. Taip pat druskytė. Vištienos prieskoniai. Vietiškų prieskonių šiek tiek. Kumino. Pipirai. Ir šiek tiek aliejaus. Taip pat viską gerai įsimaišome. Vištieną pasiruošėm ir pamarinuosim maždaug pusvalandį. O tuo tarpu ėmė į kiemą užsikursime pečių.
Petro. Tada ji bus tokia sultinga, traški ir labai skani. Aliejus ar įkaitės įmesime svogūną. Nu ką, susprūdinsim savo vištieną. Vištienos daug, aš sprūdinsiu dalimis. Skrūdinsim kol gražiai pagiauti. Įsidėsant iš vieno tokie pasirinkti. Tai mūsų vieno skrūdą atversime. Ugnis maksimum. Aliejus turi būti labai karštas. Tą patį darome su panelis. Ugnis maksimum. Jie turi skrusti. Kaip ir įtiūrinį. Taip. Paneliai. Atsiverčiam sparnelius. Prenumeruokite mano kanalą, spauskite prenumeruoju, spauskite varpelį ir jeigu jums patinka video, dėkite laiką. Pagaliau pasivartom. Nepamirškite, ugnis maksimum. Panelį apskrūdo, taip pat juos išsijamo. Būna šiek tiek apkepė, deda morką ir česnaką. Ja.
kepa su svogūnais apkepė, deda ne ryžius. Ryžius kelias kartus perplauna. Ryžius porą minučių pakepinti. Kepina maišydami. Atsidariau puslitriuką vištienos buljono. Įsukalom. Taip pat supalom ir grietinėlę. Ryžiai turi būti šiek tiek apkarpti. Išmaišime. Atgal iš vieno. Ir sparnelius. Šiek tiek džiuvinto svogūno. Viską uždengiam. Ugnį jau mažinam. Ir troškinsim 15-20 minučių. Na štai, praėjo 15 minučių. Pasitikrinsim ryžius. Dar kokį 10 minučių ir patiekalas bus gatavas. Na štai, mūsų patiekalas bus baigtas. Vieną troškintą kazanę su ryžiais. Neįsigaskite. Skistimo šiek tiek yra. Tai ne plovas. Pylėme buljono, pylėme grietinėlės. Na ką, eisime skanauti. Tai kitas video mano baigtas. Kitas patiekalas kazanė. Kazan kebab. Laukite video. Iki, ate.